can say that was a very important game. Like for us, every game is important. If we would have lost this game, we didn't get a chance to finish better than eighth. So it was a very important game with importance. I think the players were also aware of that. That's why we started a little nervous first quarter. We did like defensively many good things and also bad. Was not like really good defense. What we did good was boards. We got a really good job on boards that get us some that second chance opportunities, what is important. I'm happy about Brown that he played a game the way how we are expecting him to play every game. So hopefully he will play like that. And we are just happy that we won. Buvo labai svarbios rungtynės. Mes supratome, jog jeigu būtumėm pralaimėję, pakilti aukščiau negu aštunta vieta būtų buvę labai sunku. Pradėjome pirmą pusę nuo klaidų, tačiau padarėme labai gerą darbą kovoje dėl atšokusių kamuolių. Šiandien labai patiko Brauno žaidimas. Tikiuosi, kad jis ir toliau taip rungtyniaus ir džiaugiuosi komandos pergale. What happened after halftime, first minutes of third quarter? They started really good, started to make the shots that they were missing first half. We didn't came out the way how we had to. But what was really good for us, that again at the end of third quarter we got our pace of the game and we built up the lead that was at the end like decisive lead. Pradžioje trečio kėlinio varžovai pataikė labai gerai tuos metimus, kurių jie pirmam kėlinį nebepataikė. Bet gerai tas, kad gale trečio kėlinio grįžom į žaidimą ir susikrovėm tą pačią persvarą, kurią turėjome iki tol. Kerem Kantar had only 4 points after 2 quarters. It was planned to use him in second half? No, I think that now already everybody in this league knows that he's a very good offensive player. First half he was doing good job on boards. He had 7 defensive boards, so that means that effort was there. Unfortunately for us, he was missing shots. He had wide open shots. He missed that. In the third quarter, was very important that he started to feel good. He got hot and he started to make shots. Visi puikiai žinom, kad Keremas yra geras žaidėjas puolime. Jis pirmoje žaidimo pusėje nusėmė 7 kamuolius ir tuos metimus, kuriuos pirmam kėlinyje prametė, trečiame grįžo į žaidimą ir pataikė tuos metimus. Nu ką, antrą pusę sužaidėm realiai, galima sakyti, lygiai. Ir antroji pusėje matyt buvom, bet aš manau, mums 3 rungtynės per savaitę yra sunku šitai komandai. Ypač kai mes turim, kaip sakant, 4 numerį 1, broliai abudu yra, kurie vis tiek brolis Dariušas daugiau žaidžia. Aš manau, jis pats sakė, kad yra pavargęs tikrai, nes žaidė tas rungtynės ir šitas rungtynės norėjo, taip kaip sakant, nes mums savaitė laiko poliusio norėjo kažkaip tai parizikuot. Su, ta, kaip sakant, tuos geresnius žaidėjus palaikyti daugiau, bet, nu, pralaimėjimo priežastys, matyt, reiškia, antra, tai yra 20 kamuolių skaitykit pralaimėtų, tai mūsų viso sezono yra bėda, bet aš galiu pasakyti, mes tas 2 rungtynės, aš jau buvau, kaip sakant, apsidžiaugęs 2 rungtynės su Kėdainiais ir Pasvaliu, pas mumi buvo drausmė. Buvo drausmė, žaidėjai, kaip sakant, keitimai visokie, viskas, visi, supratimas geras. Šiandien vėl pasitaikė tokių dalykų, kad žaidėja keitys nepatenkintas, kad jis mažai minučių gal žaidžia ar kažką, vienu žodžiu. Tie dalykai veikia, aš galiu pasakyti, ir trenerį, nes
nes vis dėlto visi yra patyrę žaidėjai, jie, suprantat, aš manau, kad jie tikrai neturėtų taip daryti, bet, nu, šnekėjau mes, aš sakau, šiandien manau, nu ką, žinot, ir aš skaitau gal netgi antro kėlinio, bet čia gal neesminis dalykas antram kėlinukai, kur buvo galas, paleidom, ten gal ir minutę paėmėm, praleidau aš, bet aš galvoju, kad mums sunku, esmė tokia, kad tris rungtynės žais per savaitę mums sunku. Tai aš manau, iš, kaip sakant, viena iš pagrindinių priežasčių ir vienas iš pasiteisinimų, galima sakyti, ką daryti, pralaimėjai, kažko reikia teisintis, tai aš manau, kad nuovargis vienas iš yra pagrindinių dalykų. Iki pertraukos Kanteris buvo pelnęs tik 4 taškus, kiek pavyko jis daryti? Ta patį, mato, tą patį galiu pasikartoti, kai buvo kažkiek energijos daugiau, viskas mes spėdavom, vis ten aišku nepataikė pradžioj, o po to jis, mato, tai turbūt jautėsi, nes mes visą tą sezoną turim, brolis truputį pavargo ir turbūt Alytaus treneris, kaip ir kitų komandų treneriai liepė pramušinėti po pick and roll'o 2-2 mūsų brolius, nes nu, kaip be būtų vis tiek, nu, tiek žaisti ir viskas nėra lengva. Aš manau, vienas iš tokių pagrindinių dalykų, kad jis susimė. Pajautė žmogus žaidimą. Pirmą pusę to nebuvo, pakcentavomės, tikrai pirmą pusę gerai apsidengėm, neleidom į kairę tą pusę, viskas, sakau, viskas. Vitalijus Kozys pataikė 3, paskui tai man, drąsį ir būdos aikštelį. Matot, jo, man drąsį. Aš manau, suprantat, gal atsakau, kad kartais reikia pasitikėti daugiau ir pirmą pusę reikėjo, aš manau, bet tas buvo taškas į tašką išleisi, tas jaunas, aišku, jam yra, to, kaip sakant, patyrimo trūksta, bet visumoje, manau, reikia, mes antro, ketvirto neturim, aš kiek iš čia šiandien žaidė Kuzys. Žaidė 6, aš manau, sudėjus apie 10 minučių jis gali padėti, nes kaip be būtų, nėra ten patirties labai didelis, bet energija yra, aš manau, vis tiek geresnė už visus.